pirmą eik tenai. Ne, nu nueisim, prisiek. Tikrai, visi nueisim. Tugi visi palau, ir aš palau. Ne, nu, aš šimtai prisiek. Jeigu ne nueis, karas pripizinsimės jį, gerai? Dabar padarom, kad aš kad visi atsitikim. Ne, rimtai, kad atsargiai, nes ten aš nenoriu susipistus. Duosiai struolis mes savo telefoną. Milka, nesipainiuk. Eik tu šit, neba. Suka ten į užkris. Garsą palieku, vienas ten. Kad paskubėtum. Mes davai. Ei, na. Greičiau. Ei, na. Tik nepermes. Ne. Aš sumontuosiu, duok man patį. Neatsiduoda šlapimu. O kaip jis patų galės? Čia jau jo per. Duonce, o tu nepermetėj per? Jei vaina pačia trinėra. Ne, ne. Karai, pamojuok! Karai! Karai, pamojuok, davai! Sargi! Palauk, man atrodo, ne ta, ne? Moba mes! Kieno čia batas, galvoskoje? Suskaldėj? Mokytai, parodysim video, nepiks. Dalių paieškojame. Pažiūrėsim, veik. Veik. Super, varom jam. Dar kartą, davai. Nu tai davai, šok. Nu tai davai, varom jam. Dar rimtai paliekam kent 5 minutėm. Aš jiems palaikysiu kompaniją iš apačio, aš apie Padėra. Padėra. Dabar pažiūrėjau. Medikopteris. Atgalgi lengviau. Jo, Doncijai nugarą turi sveikti. Reikės pakartoti. Taip aš tas. Ką dabar? Kažkas kitas, ne. Gal kas turi tokią knygą, aš čia gada lieku. Neturi tik knygas paskolinti? Istorija. Ai, nu, bet ką. O jeigu rimtai, tai kam? Gerai, bėgam jam. Lauk. Jau, varam jam. Sakot? Nu, rimtai.